Vėl betoržinsiu iki šitą. Vėl iki 12 dienos betoržinsiu į citiną. Big bossas, bet. Big bossas, bet. Pipiris raubins. Pipit bosana. Techninė pagalba, sakysiu. Nu, davai, pala, olimpikas yra. O čia lochai dirba, reikia sustumti, nahu, normaliai. Kelk, blizai, į balną. Olimpikas, nors tai keturis, kol sakom, gali padėti? Nu, zdarova. Zdarova. Ką, tai ką, žinau, galvoju ateit, galvoju gal ateit. Visą laiką prašau. Visą laiką, o nebus taip, kad vėl, blėt, kabinėsis prie manęs ten neįleis, nahoj. Sunku pasakyti telefonu. Nu, tai gerai, ką man papasakot apie save, na? Galiu pasakyti pavardę savo, nu. Visą laiką prašom. Maybachidze. Dėl. Šiaip stalai mūsų dirba iki keturių. Bet aš paskutinį kartą, kai buvau, tai jau su tokia žartva susipažinau, kad nahoj. Nu, negaliu pakomentuoti nieko. Tai. Čistai krisa tokie, na, bet čia nesvarbu, čia ne apie tai, ne apie tai šnekam. Na. Tai ar galiu... Nu, tai telefonu, ką aš galiu pasakyti? Tai... Nieko telefonu negaliu tokio pasakyti. Tai atvažiuot man ar neatvažiuot, na? Visą laiką prašom. Bus konjako, bus viskio, ar sakysit, ar sakysit, ar paso prašysit, na? Ar kas bus? Be paso parduosit alkoholio? No. Ne. O, registracija yra privaloma. O pas jūs pitbosso nėra? Tai aš klausau. Jūs pitbossas? Taip, šiuo metu jo. Nebaisu jum? O turėtų būt? Nu, aš tai manau, kad turėtų būt. Ar jūs čia labai jau toksai jau vos ne kažkoksai žinot? Tai gerai, su viena sąlyga atvarysiu. Dėdė. Nu, sąlygų statys, žinot, kaip čia pas mus. Nu, tikrai ne kiekvienam galima statyti sąlygas, aš suprantu, bet jūs supraskit, kad čia neskambina kažkoks tai, blėt, kaip sakant, blėt, šlepa kažkokia. Čia skambina jau tikrai, tikrai, tikrai. Tai aš nelabai supratau skambučio klausimą. Esmė tame, kad aš turiu pinigų 500 eurų. Ir aš vat, tokią sąlygą jums noriu pastatyti, kad jeigu aš visus praknysiu, jūs man gražinat ir aš nebegrįžtu daugiau gyvenime tenai. Ne, mums netinka. Kodėl? Nu, tokios sąlygos mums netinka. Tai... Mes žaidžiam pagal mūsų sąlygą. Ir nieko jūs nežaidėt, jūs žmonės iki trusų nurengt norit. Va taip aš jums pasakyti. Na gerai, šitą nekomentuosiu. Tai ateikit jūs... Tai jeigu ką lauksime. O šitą palauk, tai jūs vienas iš personalo? Kaip suprat vieną? Nu nebus kokių, blėt, tipo, blėt, centų čivykų. Nelabai suprastu, aš jūs žinai. Gerai, o galėsiu, tarkim, užsimest Viagros? Namuose gali daryt, ką nori. Namuose pamela yra. Gerai, tai tada iki. Iki.
Все, блядь, заебало, вы что, 2 валны здесь базарину, аж мне хуй ложил нахуй.